Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Buvo apie 6 valandą, kai visą kraštą apgaubė tamsa ir buvo tamsu iki 9 valandos, saulė šviesai užgesus. Šventyklos uždanga perplyšo pusiau. O Jėzus galingu balsu sušuko: Tėve, į tavo rankas atiduodu savo dvasią. Ir su šiais žodžiais numirė. Ir štai atėjo vienas vyras vardu Juozapas, teismo tarybos narys, geras ir teisus žmogus, nuėjo pas Pilotą ir paprašė Jėzaus kūno. Paskui nuėmė kūną nuo kryžiaus, įvyniojo į drobulę ir paguldė uoloje iškaltame kapo rūsyje, kuriame dar niekas nebuvo laidotas. Pirmąją savaitės dieną rytui brėkštant, moteris atėjo prie kapo nešdamosi paruoštus tepalus. Jos rado akmenį nuritintą nuo kapo, o įėjusios vidun neberado Viešpaties Jėzaus kūno. Jos sutriko ir nežinojo, ką daryti, bet štai prisiartino 2 vyrai spindinčiais drabužiais. Moteris įsigando ir nuleido žemyn akis, o tie vyrai prabilo: Kam ieškote gyvojo tarp mirusiųjų? Nėra jo čia, jis prisikėlė. Tai Viešpaties žodis. Atrodo ir vakaro tamsa, ir juoda spalva, ir tas pakilęs didžiulis vėjas, ir spalvota medžių lapų mirtis. Visa tai liudijo, kad mūsų žmogiškame, žemiškame gyvenime mirtis yra kažkas bauginančiai svetimo. Kažkas, kas mums nepriklauso. Kas dažniausiai atneša liūdesį, sielvartą, išsiskyrimą, baimę. Kažkas mūsų žmogiškai egzistencijai, mūsų žmogiškumui svetima. Ir galima apipuošti gėlėmis, ir galima prašyti eilėmis, ir galima pridegti žvakių. Giliai, giliai širdyje ne visada pasidaro šviesiau ir lengviau. Evangelijoje girdėjome, kai moteris Velykų rytą atėjo ieškoti mirusio, kūno neberado, joms buvo pasakyta: Kam ieškote gyvojo tarp mirusių? Jeigu išgirstame šitą teiginį, kam ieškote gyvojo tarp mirusių, turime išgirsti ir kitą medalio pusę. Jeigu Jėzus yra gyvasis tarp mirusiųjų, tai kas esam mes? Mirusieji. Broliai seserys, mes dar esam nepaskelbti mirusieji. Mes nuo gimimo nieko kito nedarome, tik tai keliaujame link numirimo. Vieni greičiau, kiti lėčiau, vieni su didesnė sveikata, kiti su mažesnė sveikata, bet mes esam mirtingieji, mes esam tie dar nenumirę mirusieji. Ir vienintelis gyvasis ir gyvieji yra tik tie, kurie yra su juo ir jame. Mes kaip vaikštantis mirusieji. Ir kartais tas mirties apraiškas, kurias ne tik į pasą pasižiūrėjus matome, į veidrodį matome, į savo pajėgumą matome, į sveikatą matome. Aš jau irgi žinau, kad nebe aštuoniolikinis.
Nežinote, kur daugiausiai gaunu kvietimų ir kur daugiausiai turiu dalyvauti? Šermenyse. Aš laidoju Vajasiškio parapijos žmonės, Kupiškio parapijos žmonės, Antalieptės parapijos žmonės, Panevėžio katedros žmonės, savo giminės žmonės, Krekenavos žmonės, net šiaip žmonės, draugus. Tuos, kurie kažkokiu būdu artimi, kurie man jaunam kunigėliui padėjo, atliepė. Dabar atėjo laikas, 21 metai kunigystės, kada su jais, kai nekuriais, turiu atsisveikyti. Kaip policijos kapelionas, ne į mašinų šventinimą dažniausiai esu kviečiamas. Kaip apskrities policijos kapelionas važiuoju į Grauduvą, į Švenčionėlius, į Rokiškį, į Biržus, į Kupiškį, į Šermenis. Nes ir policijos darbuotojai nežino, ką daryti susidūrus su mirtimi. Laidotuvių pasamdyta ponia, jinai perskaito eilėraščius, jinai sudegioja žvakes, jinai surikiuoja puokštes, jinai sutvarko laiką, užleidžia muziką. Bet tik tiek. O ką daryti su tuo laiku prie karsto, o dažniausiai prie urnos? Ką daryti? Vieni žiūri filmukus, nuotraukėlės, kaip buvo, kaip atrodė, kur buvo, kas buvo. Kiti pasamdo giedorius, kurie, atleiskit, giedoriai, kartais tiesiog atlieka sveikinimo koncertą, visokias lyrinės daineles, giesmeles. Bet labai retas katalikiškoje Lietuvoje atėję į Šermenis meldžiasi. Labai retas, nes nemoka. Nes katalikiškoje Lietuvoje, katalikų Šermenyse laidant kataliką, katalikai bijo viešai melstis. Tai gerai, kad mirusioji priklausė gyvajam rožiniui, Marijos legionui ar kokiai kitai bažnytiniai bendruomeniai, tai jos nariai atvykę garsiai pasimeldžia. O jeigu nepriklausė, tada skaičiuoja gėles, tada žiūri, kokiam kampe koks voras. Nežinom, kaip būti susidūrus su mirtimi. O juk ji neišvengiama. Ji tokia pat neišvengiama, kaip gimimas. Kaip atrodė gimimas įsčiose esančiam kūdikiui. Kaip mirtis. Kaip mirtis. Iš to patogaus, iš to aprūpinto mamos kūno gyvenimo pereiti į šio pasaulio didybę ir šviesą, į šaltį ir šilumą, į maisto trūkumą. Kaip atrodo šitas atėjimas į šitą gyvenimą tam, kuris 9 ar daugiau mažiau laiko praleidžia įsčiose? Kaip mirtis. Ir jeigu paklaustumėte įsčiose esančio, ar jis nori? Ar jis nori gimti į šitą kalnų, į šitą 4 metų laikų, į šitą mokyklos galimybių, meilės, pinigų, politikos pilną gyvenimą? Ar jis nori gimti? Ir tada mes girdime žinią. Žmogumi tapęs Dievas, mūsų kūrėjas, nusižemina prisimdamas žmogaus būvį, kad galėtų mums apreikšti, kad galėtų mums pranešti, kad galėtų mus padrąsinti dar vienam gimimui, dar vienam gyvenimui, kuris mūsų laukia.
Bet kad išdrįstume priimti šitą padrąsinimo žinią, šitą vilties žinią, reikia tikėti ir pasitikėti ją skelbiančiuoju. Reikia tikėti ir pasitikėti, kad tas, kuris kalba tokius gąsdinančius dalykus, tai daro iš meilės ir su meile. Vienintelis dalykas, kuris daug kur ir daug ką palengvina ir duoda jėgų ištverti, yra meilė. Ir todėl mes šitą vakarą esam čia. Mirties ir gyvenimo slėpinio akivaizdoje. Ir norime girdėti padrąsinantį, paguodžiantį, pastiprinantį ir viltį teikiantį balsą to, kuris savo gimimu, kančia, mirtimi ir prisikėlimu parodė, paliudijo, apreiškė, kad meilė niekada nesibaigia. Ir šitame mirštančiųjų gyvenime reikia vieno: vis labiau pažinti, vis labiau išmokti ir vis labiau mokėti mylėti. Nes mylint bus lengviau numirti ir prisikelti. Mirti sutikti ne kaip priešą, ne kaip pabaigą, bet kaip duris, kaip vartus, kaip naujos nesibaigiančios pradžios momentą. Šviesos anapusybei. Šviesos gyvųjų pasaulių su Kristumi meldžiame ir linkime jau iškeliavusiems. O mes dar kartą išgirskime mūsų viltį. Mes keliaujame link tos šviesos. Ir kai ateis laikas, būkime arti meilės, kad išdrįstume numirti, nes kitaip negalėsime gimti gyvųjų pasaulyje.